Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinasi vėl aš Herkus ir sveiki atvykę į naują video. Šiandien yra sekmadienis su Herkum, tačiau šiandien nėra special video, šiandien aš noriu aptarti savo buvimą YouTube'e po labai ilgos pertraukos, jau visą mėnesį beveik, ir labai noriu pasidžiaugti šiuo mėnesiu, labai daug nuveikėme ką, ir šiandien noriu aptarti ką mes nuveikėm. Visų pirma, labai atsiprašau, kad čia nėra kažkoks labai ypatingas video, tiesiog aš fiziškai nebespėjau, nes man mokykloje, kadangi dabar yra paskutinė savaitė, labai yra daug kontrolinių, reikia ten ruoštis, mokytis ir panašiai, nu žinot, kaip visada. Ateinančių sekmadienių tikrai prižadu bus įdomesni video, mes jau su draugais planuojam nufilmuoti labai daug video, juos eina ir futbolo challenge'ai, krepšinio challenge'ai, taip pat galbūt slidinėjimas Liepkalnyje, kas nežino, kas yra Liepkalnis, tai yra slidinėjimo... kaip čia pavadinti, slidinėjimo pramogos Vilniuje. Taip pat planuoju su draugais nufilmuoti Q&A, taip pat noriu nufilmuoti ir su sese kažkokius video ir panašiai. Visų pirma, aptarkime, ką mes nuveikime per pirmą mėnesį, kai aš grįžau į YouTube po labai ilgos pertraukos ir po visokių nesąmonių, ką aš ten dariau, užtryniau video ir panašiai. Tai visų pirma, labai pradėjo kilti mano peržiūros ir prenumeratoriai. Kalbant apie peržiūros, tai kai aš grįžau į YouTube, peržiūrų skaičius būdavo labai mažas, nes mano kanalas, galima sakyti, buvo numiręs, kitaip tariant, užmigęs galbūt, nes aš savo karjeroje YouTube'o padariau labai didelę klaidą, tai kai aš pasiekiau galbūt 6000 ar 7000 subscriberių ir nebeprisimenu, aš labai norėjau pakilti kuo greičiau iki didesnio skaičiaus ir aš nusprendžiau daryti video angliškai. Tačiau aš susikūręs naują kanalą, supratau, kad ten kelsiuos labai ilgai ir nusprendžiau visus savo lietuviškus video ištrinti ir juos kurti angliškai. Tada mano žiūrovai nusprendė, kad jie nežiūrės mano angliško kontento ir ten, jo, nebežiūrėjo manęs, unsubscribino ir panašiai. Ir dabar grįžus į YouTube, tie visi, kurie buvo mano subscriberiai, jų nebėra tiesiog, o tie, kurie buvo ir vis dar buvo subscriberiai, jie tiesiog nežiūrėjo mano video. Dabar, kai vėl pradėjau kelti video, jie suprato, kad galbūt Herkus pagaliau pasitaisė ir pagaliau pradėjo kelti normalius video. Ir manau, kad tikrai taip aš pasitaisiau, dabar stengiuosi daryti kuo įdomesnį kontentą ir panašiai. Tai va. Kalbant apie kontento gerinimą, tai aš nusprendžiau padaryti video tvarkaraštį, kad jūs žinotumėt, kada bus įkeltas kiekvienas video. Nes dauguma iš jūsų nežino, kad aš esu pasidaręs tą tvarkaraštį, kažkada per vieną video esu sakęs, bet dabar truputėlį jį pakoregavau ir tikiuosi, kad dabar visi išgirsit jį ir daugiau neklausinėsit, kada naujas video. Tai va, mano tvarkaraštis bus toks. Video kas antrą dieną. Ir kiekvieną dieną bus kažkoks skirtingas video. Tai pavyzdžiui, pirmadieniais tai bus gameplay diena. Tai reiškia, kad tai bus Spider-Man'as, Detroit'as, God of War ir, arba kiti kokie nors single player žaidimai. Trečiadienis bus Survival Games. Tai reiškia, kad į mano kanalą grįžta Bermuda Lost Survival, Subnautica, Stranded Deep galbūt. Kokius aš dar ten žaidimus žaidžiau? Nebeprisimenu, žinokit, bet surasim, nebijokit, yra labai daug gerų naujų survival žaidimų, tai va, tai Subnautica, daugiau nebeklausinėkit, bus tik trečiadieniais, ir tai ne kiekvieną trečiadienį, nes reikia kelti įvairesnius video, kad jums neatsibostų. Toliau, penktadienis bus DeForest penktadienis, kadangi mano kanale labai jūs mėgstate žiūrėti DeForest, tai aš nusprendžiau, kad kiekvieną penktadienį bus įdomus DeForest video, tai va, daugiau nebeklausinėkit, kada DeForest video. Nu, sekmadienis bus kažkoks įdomesnis video negu buvę kiti. Bet tai nereiškia, kad ten būtų, žinot, koks kiekvieną kartą Q&A ar kiekvieną kartą futbolo video. Nes, nu, kadangi man yra mokykla, tai aš tikrai nespėsiu kiekvieną sekmadienį nufilmuoti kažkokio įdomaus video, bet tikrai pasistengsiu, jeigu nepavyks, tai įkelsiu antrą savaitę trigubai įdomesnį video. Tai va, prašau, ačiū, daugiau nebeklausinėkit, kada naujas video. Daugumai žmonių kyla klausimas, kodėl aš, pavyzdžiui, pradedu žaisti Spider-Man'ą, o tada įkeliu God of War'o pirmą dalį, o tada, kaip aš žaidžiu God of War'o, įkeliu Detroit'ą. Tai labai paprastas atsakymas. Aš nenoriu, kad jums atsibostų kontentas ir noriu kelti kuo įvairesnį jį, tai tiesiog nenoriu, kad mano kiekvienas video būtų Spider-Man'as. Noriu, kad biškai būtų įvairiau. Tai nepergyvenkit, aš tikrai prižadu jums, kad pereisiu visus šiuos žaidimus, kuriuos dabar žaidžiu. Tai Spider-Man'o video, Detroit'o video ir God of War video bus tik pirmadieniais. Tai pavyzdžiui,
pavyzdžiui, pirmą mėnesio pirmadienį bus Spider-Man'as, antrą mėnesio pirmadienį bus God of War ir trečio mėnesio pirmadienį bus Detroit'as. Nu, aš manau, kad jūs viską suprantat, tai prašau nebeklausinėti, ačiū. Toliau jūsų labai dažnai užduodamas klausimas, kada bus gaming setup. O aš labai lengvai jūs atsakysiu, tai bus po kalėdų, pirmas sekmadienį turbūt, jeigu spėsiu sumontuoti. Jo, nes dar reiks jūs su kalėdom pasveikinti. Tai per šias kalėdas aš planuoju gauti dar šiokius kelis daikčiukus, kurie prisidės prie mano gaming setupo. Tad aš nusprendžiau jo neįkelti šį sekmadienį, jis turėjo šiai būti šį sekmadienį, nes aš buvau suplanavęs nufilmuoti šį sekmadienį, kad jis būtų jau šį sekmadienį. Trukstoro. Bet galvasi taip, kad jis bus, pažiūrėkime į kalendorių, jis bus gruodžio, kada čia tos kalėdos, jis bus gruodžio 29 arba sausio 5. Nes tada gausiu turbūt, labai tikiuosi, kad gausiu tokį vieną daikčiuką, kuris labai prisidės prie mano gaming setupo ir aš labai noriu, kad jūs jį pamatytume. Tai va, ačiū uždėmesi, daugiau nebeklausinėkit, kada gaming setupas, ačiū, nes man jau labai atsibodo. Noriu dar šiek tiek pakalbėti apie streamus. Labai daug kas klausinėja, o mane labai jau nervuoja, kai kažkas klausinėja, jau turbūt supratot, kada bus streamai. Tai kadangi aš po mokyklos grįžtu labai vėlai ir labai jau tingiu kažką daryti, tai pavyzdžiui streaminti, ir kadangi aš savaitgaliais esu gan užsiėmęs, tai irgi labai tingiu kažką daryti, tai kyla labai didelis klausimas, kada bus streamas. O šito negaliu, žinokit, atsakyti. Reikia labai susiplanuoti laiką man, bet manau, kad streamai tai nebus tokie streamai, kad ten žaidžiu 5 valandas įvairius žaidimus. Tai tiesiog bus kokios valandos ar 2 valandos streamas, kur tiesiog buildinu forestą nepabaigtus dalykus per video. Nu ir galbūt grįš The Walking Dead streamai, bet nežinau. Streamai yra šiaip man labai nepatinkantis dalykas, nes mano internetas yra lėtesnis už vėžlį. Tai būna kartais, kai streaminu tokių va dalykų, kurie mane labai sunervuoja ir aš tiesiog noriu lyvinti streamą. Pavyzdžiui, vienas dalykas buvo, kai aš streaminau kažkada, nebeprisimenu ką, ir tiesiog mano internetas nusprendė dar labiau sulėtėti, tada pradėjo viskas laginti, tada žmonės pradėjo rašyti, kodėl lagina, tada visi pradėjo mėtyti rip, ir aš tada nusprendžiau, kad tikrai rip, ir išjungiau visus streamus, viską ištryniau, ir nafik. Tai va, streamai yra labai atsakingas dalykas, nes aš į savo kontentą žiūriu labai atsakingai, noriu, kad viskas būtų puikiai, ir kai aš streaminu, dažniausiai tie video būna žiauriai tragiški, ir aš tiesiog nenoriu, kad būtų tokių video mano kanale. YouTube'as pridėjo naują feature, tai yra story mode'as, tai yra tas pats, kas Instagram'o story, tai čia yra YouTube'o story. Aš kartais retkarčiais nedažnai tikrai įkeliu ten kažkokį story, ten galite parašyti komentarus, bet nepamirškit, story'us galite žiūrėti tik per mobilųjį telefoną, tai va, nepamirškit ten. Tada dar noriu pridurti apie bendruomenę skiltį, bendruomenę skiltyje aš taip pat reiškiu ir rašau ir viską ten darau. Tai reiškia, kad aš ten pranešu įvairias žinias jums, naujienas, pavyzdžiui, kodėl nebuvo šiandien video, arba kada bus naujas video, arba kažkas atsitiko man, arba subscribe mano kanalą. Tai va, labai norėčiau padėkoti, kad žiūrėjote šitą video, su jumis buvo Šerkus, ir nepamirškite paspausti laiką ir subscribe mygtuko apačioje. Susitiksime jau rytoj, ačiū uždėmesi, visą gerą.